Na, dabar apie pošventinės pasekmes. Nors po jų jaučiamės ne vienu kilogramu apsunkę, tačiau dabar kalbėsime ne apie persivalgymą. Kalbėsime apie nutukimą. Ši problema dėja darosi vis aktualesnė. Kodėl ji iš vis atsiranda ir kaip su viršsvoriu reikėtų kovoti? Šių dienų situacija nėra džiuginanti, nes vis daugiau viršsvorio ir nutukimo problemų turinčių žmonių barsto gydytojų kabinetų duris. Deja, bet dažniausiai ateina ne tie, kurie nori užkirsti kelią nutukimui, bet tie, kurie jau jaučia per didelio svorio pasekmes. Psichologinė komplikacija – savigarbos praradimas. Vėliau iškyla pavojus susirgti ateroskleroze, antro tipo diabetu, arterinė hipertenzija ir kitomis ligomis. Tyrimai rodo, kad Lietuvos gyventojai maitinasi nesveikai ir pagrindinė, ko gero, bėda yra ta, kad su maistu gaunamų kalorijų kiekis yra per didelis. Ir tai atsispindi realioje situacijoje, kai mes vertiname kūno masės indeksą, būtent matome antsvorio ir nutukimo augimą, tai su ypač vidutinio ir vyresnio amžiaus žmonės didžioji dalis turi antsvorį ir yra nutukę. Kadangi riebalų tiekiamos energinės vertės dalis paros maisto racione ženkliai viršyje rekomenduojama ir kaip nebūtų gaila, jau daugiau kaip 10 metų situacija šiuo klausimu nekinta. Nors visi žinome, kad maistas sveikos gyvensenos pagrindas, tačiau net ir tas žinojimas neatbaido nuo riebesnio kąsnio. Riebalai tai yra medžiaga, kuri ne tik suteikia sotumo jausmą, bet riebalai labai pagerina maisto produkto skonį. Tai reiškia skonio savybės, tas juslinės maisto produktų savybės ir maistas tampa daug skanesnis. Ir jeigu yra skanesnis, aišku, žmogui maloniau ir valgyti. Ir kaip rodo tyrimai, 30% Lietuvos gyventojų valgydami galvoja, kad tik tai būtų skaniau. Pagrindinis kriterijus yra skonis, o sveikata maždaug tik 17%. Trečdalis skonis, trečdalis, kad būtų pigesni maisto produktai. Jeigu žmogus suvalgo riebų maistą, turi riebalai įsisavinti organizme ir tai yra lėtas energijos šaltinis, tai reiškia, žmogus tą atpalaiduotą energiją ir tą sotumo jausmą pajunta ne taip greitai. Už tai yra rizika persivalgyti. Ne taip, kaip pavyzdžiui, na, kokių nors kruopų košės, kaip pavyzdžiui, siūloma pusryčiam. Tai yra angliavandeniai, greitai skaldoma medžiaga, energija greitai atsipalaiduoja ir žmogus greitai pajunta sotumo jausmą. Medikai pastebi, kad žmonės vartoja labai daug aliejaus. Be jo neapsieina nei vienos dienos patiekalai. Girdėdami, kad reikėtų gyvūninius riebalus keisti augaliniais riebalais aliejais, kad tie aliejai yra visai sveikatai palankus, kad ten yra polinesočiųjų riebalų rūgščių, mononesočiųjų riebalų rūgščių, neteisingai įsivaizduoja, kad tai yra labai gerai ir kuo daugiau, tuo geriau ir atrodo, kad tai rizikos nekelia. Bet aliejai taip pat yra riebalas ir to jokių būdų nereikia užmiršti. Ir gaminant maistą tikrai stengtis ir aliejų naudoti tikrai kiek galima mažiau. Ir todėl, pavyzdžiui, tokie gamybos būdai kaip troškinimas garuose, kepimas ant grotelių, jie tikrai yra neblogi, kadangi nereikia naudoti riebalų. Dalis produktų pasižymi tokią savybę, kad labai puikiai sugeria riebalus. Ir žmogus valgydamas net nejaučia to riebumo. Ir paskutinis Lietuvos gyventojų mitybos ir mitybos įpročių tyrimas parodė būtent tą situaciją, kad valgoma riebiai, valgoma per daug menkaverčio maisto, per mažai valgoma šviežių daržovių, per mažai vaisių, na, per mažai geriama ir gryno tyro geriamojo vandens. Na ir aišku, analizuodami sergamumo situaciją, matom, kad labai labai gražiai viskas tarpusavyje siejasi, koreliuoja. Antsvorio, nutukimo rodikliai taip pat didėja, tai reiškia visa grandinė susijungia ir mes matom, kokios priežastys, kokios pasekmės. Norint sveikai maitintis, reikia pastoviai galvoti, ką dedame į burną. Valgyti vertėtų mažomis porcijomis, kuo įvairesnį maistą, daug daržovių ir vaisių. Maistą gerai sukramtyti ir gerti daug vandens. Na, jeigu mes pažiūrėtume nutukimo paplitimą tarp vaikų, tai aišku, tokios dar grėsmingos situacijos mes šiandien tikrai nematom. Bet taip yra ir ta tendencija gali augti, kadangi produktų, kurie, na, tam yra palankus, irgi yra, netgi ir tie patys bulvių traškučiai,
kurie vaikam patinka, jie yra sūrus, jie yra apdoroti įvairiomis medžiagomis, kurios priklauso maisto priedų kategorijai, sintetinės medžiagos, jos aktyvina būtent tą smegenų centrus ir žmogus tarsi pastoviai nori valgyti, jam skanu, jisai praranda alkio jausmą, vis valgo ir vis nori. Kas penktas Lietuvos vyras ir kas penkta moteris yra nutukę. 60% vyrų ir 46% moterų turi antsvorio. Nutukusių žmonių skaičius tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje nuolat didėja. Maždaug kas trečias 12-15 metų vaikas pasaulyje turi antsvorio. Todėl sveika mityba, poilsis ir judėjimas turėtų būti kiekvieno mūsų kasdienybė. Tik bėda ta, kad dažnai šių veiksnių nesureguliuojame tol, kol nesusidurime su sveikatos problemomis. Galbūt vertėtų prasidėjus naujiems metams duoti savo pažadą pasistengti išsaugoti savo neįkainojamą sveikatą, kad netektų vėliau jos atstatinėti.